Sveikinamės su Kupiškėnų studijos laidų savaitės žiūrovais. Kupiškio parapijos namuose įvyko antrasis sakralinis muzikos festivalio Regina Pacis renginys. Parapijos organizuotos vaikų stovyklos metu buvo pristatytas stalo teatro teatralizuotas koncertas Šventasis Jackus. Jo metu naudojant grafinį projektorių buvo kūrimas šešėlių teatras. Vaizdiniai apie Šventąjį Jackų bei jo gyvenimą atgijo naudojant paveikslus, graviūrų kopijas ir įvairius smulkius būtyje naudojamus daiktus. Koncertas skambėjo krikščioniškosios litanijos, mingiesvės Šventajam Hiacintui. Jas atliko galistingumą šventovės senosios muzikos ansamblis iš Vilniaus. Pirmasis festivalio koncertas suskambėjo Palėvinės švento Domininko bažnyčioje. Birželio mėnesio paskutinėmis dienomis Kupiškio padangėje suskambo jau trečiasis sakralinės muzikos festivalis Regina Pacis. Išvertus iš lotynų kalbos Taikos karalienė, skirtas Dievo motinai Marijai ir visiems žmonėms, kurie trokšta ramybės ir taikos šiuo sunkiu visam pasauliui laikotarpiu. Šio projekto tikslas – propaguoti ir puoselėti sakralinės muzikos žanrą, užtikrinti profesionalaus meno prieinamumą ir sklaidą. Taikos karalienė, tau meldžiasi šeimos, tau meldžiasi kiekvienas pasaulio žmogus. Atsiųski žmonėjai ramybę ir taiką, ta žemė sušvinta, lik antras dangus. Taikos karalienė, matai iš altoriaus, kiek daug mūsų žemėje keršto, klastos, užjaust vienos kito dažnai nebenorim. Dažnai brolis brolio nemato varguos. Taikos karalienė, tau meldžias tėvynė. Taikos karalienė, tau ošia banga. Palaimink visus mus, juk meilę tau pinam. Taikos karalienė, mums šviesk visada. Šis himnas skelbintis sakralinės muzikos festivalio Regina Pacis pradžią, Kupiškio padangėje skamba jau trečius metus iš eilės. Regina Pacis išvertus iš lotynų kalbos Taikos karalienė, skirtas Dievo motinai Marijai ir visiems žmonėms, kurie trokšta ramybės ir taikos šiuo sunkiu visam pasauliui laikotarpiui. Šio projekto tikslas – propaguoti ir puoselėti sakralinės muzikos žanrą, užtikrinti profesionalaus meno prieinamumą ir sklaidą. Dėkojame rėmėjams – Lietuvos kultūros tarybai, Kupiškio rajono savivaldybei. Jų dėka profesionalioji muzika suskambės Palėvinės, Šimonių, Adomynės, Kupiškio bažnyčiose šventų atlaidų metu. O teatralizuotame koncerte apie Šventą Jackų, kuris vyks Kupiškio parapijos namuose, vaikai susipažins su šventojo gyvenimu ir darbais. Dėkojame taip pat mažai bendrijai Kupiškio gėlės ir akciniai bendrovei Midenė už festivalio simboliką. Pirmasis festivalio koncertas nuskambėjo Palėvinės švento Domininko bažnyčioje. Koncertavo operos dainininkas Klaipėdos muzikinio teatro solistas Mindaugas Rojus ir tarptautinių konkursų laureatė pianistė docentė Inga Maknavičienė. Skambėjo žymiausių pasaulio ir Lietuvos kompozitorių kūriniai. Didžiulis malonumas, nes jau čia subuvęs ir galvoju, kiek tų metų čia praėjo?
Laurinui šiandien skambinu, Laurinai būsi, nes kartu dainavom, ne bažnyčiai, čia laukia. Ir Laurinas sako, aš paskaičiavau, ogi prabėgo 13 metų. Tiek žmonės negyvena. O, dar mažą paslaptį išduosiu. Jau beveik 20 metų, be 2 metų, 18 metų, kaip darbuojusi Klaipėdos valstybiniam muzikiniam teatre. Taigi, mažiau, kaip sakant, kalbų, daugiau gražių, giesmių, dainų. Ir būsiu labai laimingas, jeigu įsinešit iš šito koncerto šypsiną, jautrų žodį ir sakysit, kaip būtų gera, 3 kartą rojų išgirsti.
Amžina draugystė. Bet būtų gerai, kad ta draugystė nesitęstų vėl 13 metų. Susimatykim anksčiau. Pakviesit dar kartą. Pas jūs, žinau, labai gražus, nuostabus projektai. Kaip ir kiti projektai Kupiškio, ten labai kultūrinis gyvenimas vyksta. Tai viskas, žinokit, priklauso nuo jūsų. Jūsų skambinat, norėm, rojaus, visą rojus atvažiuoja. Kągi, mylėjai, džiugu būti tokiai ir jausti jūsų šilumą, jūsų šypsinas ir ypatingai choristų reakcijas, nes beveik nuo penktos klasės turbūt ir aš ten dainuodavau, gėduodavau. Ir nieks, nei svarbiausiai, nieks nevarydavo, nei tėvai, kažkodėl pačiam labai norėjus pagėduoti. Tai jums, mylėjai, gėdurėliai, audringi plojimai. Thank you.
Ačiū Jums. Ačiū. Ir dabar nėra.
Nuostabus romansas, kiek klausyčiausi ir klausyčiausi šitų žodžių, kuriuos dabar, kad tu išgirsit, kaveckas, susitik tave norėčiau vėliai. Skriski, skriski, lietuvėliai, arba dažnai aš sakau, grįžkit vaikai į Lietuvą, grįžkit, užteks tam būt svečios šaly. Skriski, skriski, lietuvėliai. Skriski, skriski, lietuvėliai. Thank you.
Nuostabi baladė. Dainuosim visi? Nes žinokit, tai jau paskutinis kūrinys. Deja, na, jeigu labai plosit, gal bus ir ne paskutinis. Baltas paukštis. Thank you.
taip lengvai Klaipėdą nepaleisit. Iki ryto. Aha, gerai. Algimantas Raudonikis, dabar jau tikrai švelnumas. Ar dar nepaleidžiat?
Nejuokaukit, nėra tiek dainų prirašyta. Kągi, mylėjai, kitam kartu, kad liktų. Kad visų dainų neišdainuočiau. Pasimatysim dar. Ačiū. Ačiū šią nepaprastą šventę tiek parapijos žmonėms, tiek atvykusiems svečiams. Ir labai tikiuosi, kad tikrai matomės ne paskutinį kartą. Ir norėčiau padėkoti, įteikdama padėkos raštą Mindaugui Rojui ir Ingai Maknavičiniai už profesionaliosios muzikos puoselėjimą bei sklaidą sakralinės muzikos festivalyje Regina Pacis. Pasirašo laikinai einantį kultūros centro direktoriaus pareigas Jūra Sigutė Jurėninė. Ačiū Jums. Taip pat šis angeliukas kviečiantis atvykti vėl atgal pas mus prisiminimui nuo Kupiškio kultūros centro ir šio festivalio ir šios visos gražios bendruomenės. Žinoma, kaip be gėlių. Aš viską jums. Taip pat norėčiau padėkoti už bendradarbiavimą gerbiamam klebonui ir gerbiamai Aldonai, kad taip gražiai bendravom ir sukūrėm šią, visi kartu šią gražią šventę. Na, o čia prisiminimui. Prašom, klebone, arčiau. O čia tiesiog dovana visai parapijai, jos žmonėms, prisiminimui nuo šio gražiaus renginio. Tai aš buvau pirmoji ta kregždė, kurį pasakiau, rojus palėveniai. Širdžiai padėkoti, kad tu mūsų nepamiršai, tu mūsų esi vaikas, kitaip negaliu pasakyti. Ačiū, kad tavo balsas niekada neužkimtų, kad niekada nepritrūktų sveikatą, stiprybės ir dėkoju, žinoma, aš nesavanamiškai, bet dėkoju visos parapijos vardu. Padėkota pagrindiniams festivalio rėmėjams – Lietuvos kultūros tarybai, Kupiškio rajono savivaldybei. Jų dėka profesionalioji muzika skambės Šimonių, Adomynės bei Kupiškio bažnyčiose ir Kupiškio parapijos namuose. Taip pat padėkota mažai bendrijai Kupiškio gėlės, uždarai akciniai bendrovei Midenė, Kupiškėnų studijai.
Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinyje vyko paskutinis projekto Kultūra tautų tiltas renginys Vaikų dienos stovykla Kūrybiškumo akademija. Visą savaitę mažieji stovyklautojai tyrinėjo ir išbandė įvairias meno šakas bei aktyviai leido laisvalaikį. Paskutinioji vaikų stovyklos diena buvo skirta vandens pramogoms. Vaikai smagiai leido laiką prie Kupiškio marių. Kol vieni prištikenasi prie kranto, drąsiausiai linksminasi ant vandens batutų. Projektas finansuojamas Europos solidarumo korpuso. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie!